Labas, atsakysiu dar į vieną klausimą, esu Eimantas Venskus, mitybos, sveikatos, kvantinės holistikos ekspertas. Tai iš tikrųjų apie mamos, jaunos mamos vaikučio naktinį žindimą. Ir klausimas buvo, kuo geriausia būtų pakeisti vaikučiui, reiškia, tą naktinį žindimą, ar tai karvės pienu, ar arbata, ar vandeniu, ar dar kažkuom kitu. Vaikutis valgo pakankamai jau platų asortimentą ir pakankamai gerai, tai iš tikrųjų klausimas tik tai, kaip pakeisti tą naktinį žindimą, kaip jį atpratinti. Ir buvo tam tikri klausimai užduoti, kuriuos aš turiu čia susirašęs, tai buvo klausimas užduotas, reiškia, kas tai yra tas normalus maistas ir koks tai yra asortimentas. Tai yra grūdinės košės, daržovės su įvairia mėsa, vaisių tyrelės ir panašiai. Stengiuosi kaitolioti maistą, reiškiasi, bet praktiškai stengiuosi gaminti pati ant garų ir taip toliau, taip toliau. Tai, pirmiausia, tai jeigu galvojama, kad mėsa arba kad tai mus augino, kaip senelį augino, prosenelį ir dar kažkas trintos visokias mėsos, yra vaikučio maistas, jis labai klysate. Šiandien nesip plėsiu aš apie tai, kad kodėl yra mėsa blogai arba gerai ir kodėl tinka ar netinka ir kaip ją paruošti, kaip ją daryti arba dar kažkas arba iš jūs jos neduoti, tai ne čia klausimas, bet iš karto, jeigu trumpas atsakymas, mėsa vaikui yra labai negerai. Dabar įvairios košės, galima šiek tiek duoti košės, bet vėlgi yra tam tikros grūdinės tik tai kultūros, tai aišku, jokių įsbūdais, jokių mano košių, jokių kukurūzų, reiškia kukurūzų košės, mano košės, jokių sorų kruopų ir avižų drypsnių ne. Tai turėtų būti kitos košės. Jeigu duosite šitos košės, ateityje vaikas, kaip ir visi žmonės, turės labai didelių sveikatos sutrikimų. Kalbu iš tai iš patirties, nes 12 metų dirbu su žmonėmis. Ir praktiškai aš sveikų žmonių, pilnai sveikų žmonių, aš tikrai nematau, nesutinku. Tai reiškia, košės, tai yra tam tikros rūšės. Mėsa tikrai ne. Vaisių tyrelės, savo vaisių tyrelės, jeigu tai būtų savi, nu, turiu galvoje, vaisių tyrelės, tai nėra pirktinės vaisios tyrelės, tos konservuotos, uždarytos, įvairiausios rūšės, kurios yra prekybos centruose, nesvarbu, kokios tai bebūtų, ekologiška, neekologiškas. Jeigu tai jūs darote pati, pati trinate, pati blenderiuojate, tai viskas ok. Super, labai gerai ir kuo daugiau. Lygiai taip pat galim dėti žalėsių, lapų, špinatai, petražolės, įvairiausios salotos su tais vaisiais maišyti, norint, kad dėti saldumo, tai reiškia, šiuo metu yra ir persikai, ir bananai, ir taip toliau. Viską trinti, reikalinga konsistencija galim pasidaryti, nu, reguliuojant su vandeniu, mažiau vandens, tirštesnė ir gaunas tyrelę, tai bus jam ir sotu. Tai vėlgi čia kita tema iš tikrųjų ir taip toliau. Dabar dar buvo klausimas, daug ko turiu atsisakyti, reiškia, daug ko turiu atsisakyti, iš tikrųjų metus laiko ir taip jau iškentėjau, tai čia man buvo pats baisiausias argumentas, pasakymas, kodėl nori keisti, reiškia, šitą žindimą, nes ką reiškia iškentėjau po velnių. Ką reiškia iškentėjau metus laiko, tai yra tavo vaikas, tai yra tavo atžala, kurią tu atnešiai į šį pasaulį, kurį tu 9 mėnesius išnešiojai, kurį tu pagimdėjai per pakankamai didelius skausmus ir dabar metus laiko iškentėjau, tai turi būti malonumas. Ir kalbu tai, nes esu pats ir tėtis ir tai žinau, šalia žmonaus buvau, šalia savo vaikučio buvau ir tai žinau, kas tai yra. Tačiau tai nėra pagrindinis darbas, tai nėra pagrindinis sunkumas. Visas sunkumas ir visa ta, vadinkim, kabutėse kančia, kuri laukia nemažiau kaip iki 18 metų. Nes turėsiu užauginti vaiką, kuris ir turės ir finansinį raštingumą, ir supras, kas yra meilė, ir mokės kurti santykius, ir mokės save kaip organizmą prižiūrėti, teisingai maitintis, teisingai prižiūrėti savo kūną, teisingai priimti pasaulį, neturėti neigiamų minčių, neigiamų emocijų, ar pasiruošęs šitam. Jeigu nepasiruošusi dar esi šiuo metu, tai turėtum ką pirmiausia padaryti, tai turėtum pati pirmiausia kaip mama būti mokytoja, lektorė, mentorė ir pati galingiausias ir stipriausias žmogus, tas, kuris nušvies kelią šitam vaikučiui. Aš nežinau, mergaitė ar berniukas, bet jokio skirtumo. Tai lygiai tas pats. Visas raštingumas neduos nei mokykla, nei darželis, nei dar kažkur. Ir tai yra maitinimas, tai yra kitas sritis visai. Maitinimas tai yra tai, kad tą vaikutį jūs, reiškia, pastatote ant kojos, aktyvinote imuninę sistemą. Iki 3 metų, vat kaip ir čia, dabar neatsiminsiu vardą, galiu pasižiūrėti greitai. Joana, ne? Vat Joana rašė,
Reiškia, labai teisingai, labai geri komentarai, Joana, iš tikrųjų, tai va, paskaitykite dar kartą Joanos komentarus, jie tikrai yra teisingi. Ir nervinė sistema formuojasi netgi dar ilgiau, netgi ne iki 3 metų, nes informuojasi iki pačios 18 metų. Ir dar net ilgiau kai kuriems, sakykime, berniukams dar ilgiau formuojasi. Ir viskas... Aš noriu pasakyti vieną dalyką, iš tikrųjų, jeigu jau sprendimą priėmėt turėti atvesti šį pasaulį gyvybę ir turėti savo vaikų, tai turi dabar ir pasišvesti visai šitai kelioniai. Ne tik maitinimas, bet ir visas toliau bus ir ūkdymas, ir mokinimas, tai ko neišmoko niekas kitas. Tai, ką mokė mūsų tėvai, seneliai ar proseneliai, mūsų neišmokė absoliučiai nieko, absoliutų nulį. Neišmokė mūsų nei meilės, nei santykių kūrimo, nei finansinio raštingumo. Nieko neišmokė. Tai iš tikrųjų, tai maitinimas tas, kuris suformuoja visą organizmą maksimaliai gerai. Jeigu mama, motina yra, kaip pasakyti, švarus, tobulas organizmas. Jeigu nėra, kaip bebūtų, vis tiek niekas motinos pieno negali pakeisti. Tad aš esu kategoriškai, jeigu tai būtų man klausimas ir mano atsakymas, tai reiškia kategoriškai prieš pieno nutraukimą, nes vaikutis pats ateis laikas, kada jisai pradės nebesikelti naktimis, kada jis pradės miegoti ir pats jisai, nebenorės to pieno. Jeigu taip nesiks, tada po truputį galim kažkada vėliau nutraukti. Bet tik ne dabar. Niekas nepakeis motinos pieno. Niekas neduos tiek medžiagų, tiek visų elementų, mineralų ir visų kitų. Tas, kas yra tiesiogiai sujungtas su pačiu vaikučiu ir viso vaikučio formavimu, niekas negali pakeisti. Jeigu jūs kategoriškai nuspręsite visgi vis tiek nutraukti tą maitinimą, tai vienintelis kelias pakeisti yra tik tai į vandenį, bet jūs rašyt vandenuko negeria. Tai tada tik tai į natūralias, savų rinktų žolelių arbatą. Bet kokia tai turėtų arbata? Kiekvieną dieną, ar tą naktį, sakykime, turėtų būti visiškai kita arbata. Iš vakaro jūs galite pasidaryti, atvės ir turėti po ranka. Tai nereikia naktį keltis, ane? Bet ta arbata turi būti ne daugiau kaip iš vieno lapelio. Ne daugiau. Vėlgi apie tai nesiplėsiu, nes vėlgi kita tema, kodėl vienas lapelis, kodėl nestipresnė ar dar kažkokia. Jokio cukrus, jokio medaus, jokio saldiklio, tik tai yra skonis ir kvapas, daugiau visiškai nieko. Tik skonis ir kvapas, reiškia, turi būti vienas lapelis, nedaugiau, ir kiekvieną dieną keisi. Tai gali būti įvairiausias, vėlgi nevardinsi pavadinimą, nes yra tam tikrų niansų, bet kad pasidomėkit, pasieškokit informacijos, pasiskaityt, tikrai jos pilna internete jos rasite. Bet paskartos, ne daugiau vienas lapelis, nes kaip ir kažkas, nežinau, komentaruose rašė, tai yra vaistas. Tai yra vaistas, todėl vienas lapelis nebus vaistu, o bus tik tai skonis, tam tikras skonis ir kvapas. Dabar dėl jūsų pačios, kad jūs turite kažko daug ko atsisakyti, veido procedūrų, dantų procedūrų ir dar kažkokių kitų dalykų, tai žiūrėkite, čia ne čia klausimas yra. Ne čia klausimas, ar vaikučio maitinimas, nemaitinimas ir savęs, reiškia, nežinau, gražinimas, kaip pavadinti, ne, yra. Tai jeigu jūs, čia yra klausimas su meilė susiję, jeigu jūs nemylite savęs, jūs negalite priimti savęs tokios, kokia jūs esate. Todėl jūs norite ir dažytis plaukus, ir tvarkytis juos, ir daryti įvairiausias veido procedūras, jūs turbūt ir dažote plaukus, ir galbūt, aš nežinau, tikrai nežiūrėjau nei profilį, nieko, gal turiu per momentinius akinius, tuos antakius turite, ir visa kita. Visa tai žaloja jūsų organizmą ir jūsų imuninę sistemą. Kaip prižiūrėti save, kaip rūpinti savimi, kaip įgauti vidinės meilės, kada tu myli save tokia, kokia tu esi. Tau nusišvilpti, ką galvoja apie tave kiti, nes yra tik du keliai. Aš darausi su savimi visus makijažus ir visą brūdą chemiją, visą chemikalą, visą nuodijų per savo odą, tik dėl dviejų priežasčių. Arba aš nemyliu savęs, arba man rūpi kitų žmonių nuomonė. Tai kaip bebūtų, ir tas yra nemeilė savo. Nemeilė savo labai lengva save išugdyti, pasiekti, reiškia, užsipildyti, ne pasiekti, o užsipildyti savo sklidinai, kada tu esi tokia, kokia esi, ir tau nesvarbu, ką galvoja apie tave kiti, ką jie mano apie tave, patinka jiems ar nepatinka, tu lygiai tą pati savo, tu turi būti graži, patraukli, mylima, nuostabi, tokia, kokia tu esi. Tad, jeigu klausimas, į ką pakeisti naktinį pieną,
tai geriausia būtų nepakeisti į nieką, nes tai yra pats natūraliausias dalykas, pats geriausias ir pats reikalingiausias mažam vaikučiui šitas, reiškia, produktas, šitas maistas. O jeigu vis dėlto kategoriškai nusprendžiate, kad norite pakeisti, tai tada keiskite tik tai į arbatą iš vieno žolelės lapelio ir arba į paprastą vandenį kažkada galbūt pradės gerti ir po truputį pradės mėgoti ilgiau ir tol, kol pradės išmėgoti visą naktį. Tad ką, sėkmės, iki, jeigu turėsite klausimų, drąsiai rašykite, komentuokite. Ir jeigu norėsite mokytis, reiškia, kaip prižiūrėti savo organizmą, kaip prižiūrėti savo kūną, kaip rūpintis savimi, kaip neturėti veikių sveikatos sutrikimų, tai visada galite rašyti tą asmeninę žinutę ir aš jums padėsiu, atsakysiu arba mes galėsime dirbti kartu. Tad ką, sėkmės, iki, ate.